Labas diena, sveiki visi. Aš esu Veta Dimšienė, inovacijų agentūros įkurtų bendradarbystės centrų Spiečius projektų vadovė. Spiečius tai yra inovacijų agentūros sukurtos bendradarbystės erdvės, kuriuose nemokamai teikiamas yra paslaugų paketas skirtas pradedančiajam verslui. Na ir šiandien pristatau Jums renginių ciklą skirtą diasporai, tai yra žmonėms, kurie yra išvykę svetur, bet dar vis turi svajonį grįžti į Lietuvą ir vystyti savo veiklą čia. Tikiuosi, kad šis pranešimas paskatins mus visus ieškoti naujų būdų, kaip galime kiekvienas prisidėti prie Lietuvos ekonomikos augimo ir stiprinti ryšius su diaspora. Na, iš viso jūsų laukia trys renginiai, tai šiandien pakalbėsime apie tai, kokios yra verslo galimybės čia Lietuvoje. Kitą savaitę bendrausime apie verslo bendruomenės kūrimą, kaip pritraukti verslininkus iš diasporos ir skatinti jų bendradarbiavimą. Na ir dar kitą savaitę jau kalbėsime apie vidinę motivaciją grįžti čia ir pradėti savo veiklą verslą Lietuvoje. Kam aktualu šie renginiai, kviečiu registruotis, dalyvauti. Visą informaciją apie mūsų renginius galite rasti mūsų puslapyje spiečius.inovacijoagentūra.lt. Na ir šiandien noriu pristatyti mūsų šiandien dienos pranešėją, tai yra Donatas Poveris, profesionalus vadovas ir valdybų narys, verslininkas, lektorius ir vadybos doktorantas. Donato kompetencijos sritys apima tiek strategiją, strateginių sprendimų įgyvendinimą, sudėtingų kompleksinių projektų valdymą ir pokyčių valdymą. Sveiki, Donatai! Sveiki. Ir galima pradėti. Galima. Gerai, super. Aš tada pabandau pasidalinti savo ekranu. Tai sveiki dar kartą, aš esu Donatas Voveris. Džiaugiuosi galėdamas pasidalinti tuo, ką žinau, tuo, ką esu patyręs ir tuo, ką išmanau. Aš dar prieš pradėdamas trumpai ir į spiečių temą, kaip tik šią savaitę teko Klaipėdai nuostabų spiečių matyti ir kaip smagiai ten žmonės ir produktyviai dirba, tai iš tiesų geras reikalas. Gal jo vieno neužtenka tam, kad žmonės grįžtų į Lietuvą, bet tai yra tikrai labai geras ir teisingas žingsnis į priekį. Tema, kurią šiandien kalbėsiu, yra kokios verslo galimybės Lietuvoje. Ir Kai pradėjau ruošti skaidres šitam pranešimui, kažkaip man norom nenorom teko pridėti, kad norėsiu kalbėti ne tik apie verslą Lietuvoje, bet ir tai, kad dabartinėmis aplinkybėmis lietuviški verslai sėkmingai dirba ir globaliai iš Lietuvos. Kitaip sakant, paima tai, kas yra geriausia Lietuvoje ir tada jau skleidžia to darbo rezultatus ar tų gerų dalykų rezultatus po visą pasaulį. Taip, dar čia trumpai tokį mano kaip ir gražų pristatymą padarė, aš tik tai gal paprastesnė tokia kalba pasakysiu, kad turiu turbūt daugiau nei po 10 metų patirties vadovaujant pačiom įvairiausiam įmonėm vadovauti čia Lietuvoje pradėjau nuo 23 metų amžiaus. Tai gal ir nebuvau labai geras vadovas tuo metu, bet jaunam ir ambicingam žmogui visos durys buvo atidarytos ir aš tuo labai džiaugiuosi. Daug laiko praleidau ir verslo konsultacijų srityje, tiek pritraukiant finansavimą, tiek užsiimant strateginiais dalykais įmonių ir organizacijų. Ir šita patirtis man leido pamatyti visą Lietuvą. Tai reiškia, kad man Lietuva tikrai nėra tik Vilnius ar kiti didieji miestai. Aš esu daugybę laiko praleidęs Alytuje, Radviliškyje, Švenčionyse, Zarasuose ir daugelyje kitų miestų. Ir tai, ką pasakosiu, iš esmės yra mano žinios iš visos Lietuvos. Teko man padirbėti įvairiom apimtim ir valstybiniam sektoriui, dėl to ir tą pusę gana gerai suprantu. Na ir turiu visokių dalykų, kurių gyvenimo prašymė nesimato ir gal net jie ir labiausiai yra susijęs su verslu. Turiu ne vieną nepavykusi verslą arba ne vieną labai ambicingą idėją, kurios dėja gyveninti nepavyko, bet džiaugiuosi vien tuo, kad šita šalis man leido turėti tas idėjas ir leido atsidurti labai jauname amžiuje, labai arti tų idėjų įgyvendinimo. Šios dienos planas iš mano pusės yra toks. Aš truputėlį pristatysiu statistiką apie Lietuvą, apie lietuvišką verslą, bet tikrai neturiu tikslo apie statistiką kalbėti, kadangi visą statistiką drąsiai galima rasti internete, kokiais tik norite pjūviais. Investuok Lietuvoje tinklapyje, inovacijų agentūros tinklapyje, daugelyje naujienų portalų, o apie statistikos departamentą jau net nekalbu.
Daugiau norėsiu kalbėti apie patį verslą, tai yra koks jis yra, kur mes pradėjome, kur esam šiandien ir kur greičiausiai nueisime, bet verslas yra niekas be žmonių. Žmonės pradeda verslus, žmonės įgyvendina verslus ir aš kalbėsiu ir apie tai, kokie mes čia esame žmonės ir kaip tie žmonės gyvena, nes bent man asmeniškai, manau, kad ir daugeliui visgi tas darbo gyvenimo balansas yra svarbus, o ir dabartinėme pasaulyje darosi vis svarbesnis. Diskusiją įdėjau kaip paskutinį žingsnį mūsų valandos plane, bet iš tikrųjų aš būčiau labai dėkingas, jeigu rašytumėt klausimus ar net ir pertrauktumėt mane pristatymo metu, keltumėt ranką už ir sakytumėt, Donatai, gal gali čia pakomentuoti, ar gal čia tu esi neteisus, nes aš tikiu, kad diskusijoje gimsta tiesa. O ir medžiagą aš paruošiau iš savo perspektyvos, kas nebūtinai atitinka jūsų perspektyvą. Tai stengiuosi žinių sukaupti daug ir labai mielai visom tom žiniom pasidalinčiau. Gerai, pradedam. Apie statistiką, įkvėpimui daug pozityvių dalykų ir daug objektyviai pozityvių dalykų apie Lietuvą. Pradėkime nuo bendrojo vidaus produkto arba to mato, kuris geriausiai parodo, kaip auga ir keičiasi bet kurios šalies ekonomika. Ir per pastaruosius 20 plus metų jokioje šalyje Europos Sąjungoje ekonomika neaugo taip greitai, kaip auga Lietuvoje, ir jeigu mes kažkada tikėjomės kada nors kaip nors priartėti prie Europos Sąjungos gyvenimo lygio, aš manau, kad atskirose Lietuvos dalyse mes jau tą lygį esame pasiekę, ką rodo statistika, o ir likusiai Lietuvai vėlgi, jeigu ten kursis verslai, jeigu ten atsiras aktyvių žmonių, kurie norės daryti dalykus ir likusi Lietuva tą lygį sėkmingai pasieks. Mažos šalys paprastai pasižymi tuo, kad lengvai ir greitai įgyvendina inovacijas ir skaitmeninius sprendimus. Ir vėlgi čia Lietuva yra pirmoje vietoje pasaulyje pagal skaitmeninių technologijų įgūdžius, kas visiškai nestebina. Ilgą laiką gyrėmės, kad turime sparčiausiai internetą pasaulyje, dabar turime turbūt, o ne, pagal statistiką vis dar turbūt turime sparčiausiai internetą pasaulyje ir daugelį kitų dalykų, tokių kaip elektroninės paslaugos, ir jeigu mes esame šešti Europos Sąjungoje pagal elektroninių paslaugų įsiskverbimą verslui, tai manau, kad ir valstybinis sektorius nebūtų daug žemiau. Kitas dalykas tai, kad Lietuvos ekonomika auga, yra tiesiogiai susijęs su tuo, kad užsienio investuotojai yra aktyviai traukiami į šalį ir lygiai taip pat aktyviai toje šalyje investuoja. Aš turiu vėliau pristatymę medžiagos ir apie konkrečias įmonės, kurias tai padarė, o ir šiuo metu dirbu kaip strategijos vadovas islandiško kapitalo įmonėje ir Islandai turėjo daugybę pasirinkimų, kur vystyti savo verslą už Islandijos ribų ir aš džiaugiuosi, kad jų pasirinkimu tapo Lietuva ir savo pristatymą aš paminėsiu, dėl kokių priežasčių jie pasirinko Lietuvą ir aš manau, kad lygiai dėl tų pačių priežasčių investuotojai renkasi Lietuvą, o šalys su gerai išvystytom ekonomikom patyrę vadovai, patyrę verslininkai atitinkamai labai greitai paaugina ir mūsų šalies gebėjimus ir rezultatus. Vėl, kaip ir kalbėjau savo prezentacijos pradžioje, verslas ne tik Lietuvoje, bet ir iš Lietuvos, o tai mums leidžia daryti elementarus paprastas dalykas. Mes puikiai mokame užsienio kalbas, o angliškai statistika sako, kad 85% žmonių kalba, aš sakyčiau, kad vienu ar kitu lygiu kalba turbūt visi. Ir vėlgi, verslas yra ne tik verslas, verslas kartu yra ir gyvenimas, ir tai, kad mes turime neblogą verslo gyvenimo balansą, manau, yra didelis Lietuvos pranašumas. Ir tiek apie statistiką. Kaip minėjau, likusią statistiką, kuri iš esmės tikrai yra pozityvi, ją galima rasti laisvai internete. Pasikalbėkime apie verslą ir pasikalbėkime apie tai, kas Lietuvoje yra pakankamai naujas reiškinys. Vėlgi, mes nepriklausomybę atgavome ne taip ir seniai, ir tai, ką mes vadiname tuo tikruoju verslu, Lietuvoje apskritai egzistuoja 30 kelis metus. Tas verslas vystosi beprotiškais tempais, vejasi, auga, tobulėja, stiprėja. Bet nuo ko viskas prasidėjo, turbūt reikėtų sakyti, kad viskas prasidėjo nuo to, kas yra vadinama net ne verslu, o bizniu.
Tai kaip ir vertinys iš anglų kalbos, turbūt tuo metu niekas ten 90 kažkelintais metais apie verslininkus, kaip ir apie tokį terminą, net nekalbėjo. Žmonės tiesiog norėjo uždirbti pinigų ir žmonės norėjo tiesiog norėjo geriau gyventi. Turbūt niekas negalvojo apie darbo laisvalaikio balansą, niekas negalvojo apie darbuotojo gerovę. Tikslas buvo uždirbti pinigus ir žmonės, kurie buvo ambicingi, kurie buvo drąsūs, kurie turbūt reikia atvirai sakyti, nebijojo veikti ir pilkojoje zonoje ir stipriai rizikuoti tame tarpe ir savo šeimos turtu, kartais ir savo sveikata. Jie pradėjo verslą ir tie sėkmingieji verslą augino greitai ir stipriai ir labai didelė dalis jų ir šiandien yra vis dar versle ir gal net būtų galima sakyti, kad ir savo verslo karjeros pike, tai yra jiem pavyko išgyventi transformaciją nuo biznio iki verslo. Būtų nesąžininga sakyti, kad visi tada verslą pradėję žmonės sugebėjo prisitaikyti, ar ne, prie skaidrumo, prie demokratiškų vertybių, prie galbūt tų europinių vertybių, kuriomis mes norėjome kažkada vadovautis, o dabar tikrai vadovaujamės. Dėl to natūralu, kad pakeliui atsirado ir abejotinos reputacijos verslininkų, jeigu šito pranešimo neklausote, o ir žiūrite į skaidres, ar ne, tai mes tikrai turėjome ne vieną, ne dvi ir ne tris verslo istorijas, kurios blogąją prasme sukrėtė Lietuvą. Ir reikia pripažinti, kad tos istorijos ilgam laikui užnuodijo verslininko pavadinimą arba verslininko terminą daugelio lietuvių akise ir širdyse, ar ne, dėl labai abejotinų verslininkų elgesio žmonės prarado savo pinigus, prarado savo santaupas. Tai kainavo ne tik pinigais, tai kainavo nervais, tai kainavo žlugusiom viltim ir svajonėm ir tikrai užtruko turbūt ne vieną dešimtmetį naujajai verslininkų kartai, kol ta reputacija buvo pataisyta, o tuo tarpu senoji verslininkų karta toliau augino verslus, keitėsi, tobulėjo, samdė geresnius specialistus ir drąsiai augino verslus, kurie gana greitai praaugo mūsų kaimyninių šalių, tokių kaip Latvija ir Estija, verslus ir drąsiai pradėjo plėstis į užsienį. Turbūt daugeliu tokio verslo pavyzdys yra visa Vilniaus prekybos grupė, kuri geriausiai žinoma per Maximos pavadinimą, bet čia į tą gretą didelių verslininkų ar ne, arba to naujojo verslininko portreto būtų galima lygiai sėkmingai įdėti ir Girteką, daugelį kitų prekybos tinklų, taip pat įmonės, kurios laikui bėgant buvo parduotos užsienio investuotojams. Tai tie pirmieji 10, 15, 20 lietuviško verslo metų, jie buvo laukiniai, bet jie iš tiesų davė rezultatus. Ir kažkurioje vietoje tas verslininko portretas tikrai darėsi šviesesnis, pozityvesnis, bet didįjį pozityvą į lietuvišką verslą mano vertinimu ir pagal mano patirtis atnešė ta jauniausia ir ta pati naujausia verslininkų karta. Tai yra žmonės, kurie pradėjo kurti tai, ką mes vadiname startuoliais, gražia lietuviška kalba arba paprasčiau sakant, startupais. Ir tie žmonės, kurių verslai šiandien jau yra vertinami rinkoje milijardais eurų ar dolerių, čia priklauso nuo to, kurioje šalyje žiūrėsi, jie atėjo su visai kitų vertybinių pagrindų. Didelė dalis jų atėjo apskritai prieš tai nedirbę tame, kas nebuvo tas tipiškas lietuviškas verslas. Baigę studijas užsienyje, išmokę dalykų, kurių kitaip neišmoksi. Aš čia naudoju žodį verslininkai žvaigždės ir iš tikrųjų Lietuvoje atsirado visa eilė verslininkų, kurie yra žvaigždės. Angliškai labai teisingai juos būtų galima pavadinti rockstars ar net tie, kuriuos iš tikrųjų visi nori sekti. Jie, nenoriu sakyti, yra švelnūs ir pūkuoti, bet jie yra pozityvūs, jie yra atviri, jie nebijo prisidėti prie socialinių iniciatyvų, jie nebijo turėti savo nuomonę ir galų gale jie drąsiai atstovauja Lietuvą užsienyje. Tai yra džiugu ir tų žmonių pavyzdys vienareikšmiškai yra sektinas. Aš uždėjau Tesonetą kaip pavyzdį arba na, jų geriausiai žinomą produktą NordVPN, bet mes lygiai taip pat turime Vintedą ir daugybę kitų sėkmingų didžiulių tos jaunosios, naujosios kartos verslų, kuriuos įkūrė žmonės, kurie Lietuvoje yra žvaigždės. Iš kitos pusės prasidėjo ir kitas judėjimas. Jeigu ilgą laiką atrodė, kad verslas Lietuvoje arba verslininkas Lietuvoje turi būti tik didelis
tik didelis milijonierius ir aš gana gerai atsimenu, kai įkūriau savo pirmą verslą, man tada buvo 21 metai, jeigu neklystu, tai močiutė visam kaimui pasakojo, kad Donatas tuoj bus milijonierius. Ir nu, tas nepavyko, bet tuo metu taip atrodė, kad verslininkas privalo būti milijonierium. Bet paskutinius penketą metų atėjo supratimas, kad verslas neprivalo būti didelis. Verslas gali būti mažas, tai gali būti vieno žmogaus teikiamos paslaugos, dviejų žmonių teikiamos paslaugos. Kažkas pardavinėjama internete ir sakyčiau, kad socialinis tinklas LinkedIn toje vietoje labai padėjo, kuriame tikrai bent jau lietuvių kalba yra daug pozityvo, daug dalinamasi gražiomis pozityviomis istorijomis ir žmonės gali klientų rasti, nežinau, net neturėdami iš tikrųjų įmonės ar ten labai aiškiai išreikšto juridinio asmens. O vien per tai, kad sakydami mes galime padaryti vieną ar kitą dalyką, mes galim tai padaryti už gerą kainą ir pakankamai kokybiškai. Tai žodžiu, augant didiesiems verslams, atsiradus žvaigždėms verslininkams, tuo pačiu metu Lietuvoje mes supratome, kad verslas gali būti ir mažas, savo, ar ne, iš dalies ir dėl savęs, norint save realizuoti, gal nenorint dirbti samdomam darbe. Ir tas judėjimas, mano supratimu, tik stiprėja, jis beje atitinka tai, kas vyksta Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir tai, na, vėlgi, tai yra pozityvu ir tai yra dar viena galimybė, ar ne, kad verslas neprivalo būti didelis. Kitas dalykas, na, tie verslininkai, kurie savo verslus pradėjo iš karto atgavus nepriklausomybę, jiems jau ateina laikas pasitraukti ir Lietuvoje pradeda formuotis tai, ką būtų galima vadinti verslo dinastijom arba tais tikraisiais šeimos verslais, kurie yra perduodami iš kartos į kartą. Tai irgi yra gražus ir teisingas judėjimas, kadangi ypač vakarų valstybės stipriai laikosi ant šeimos verslų, ant verslų, kurie yra ne pirmos, ne antros dinastijos, o penktos, šeštos, septintos dinastijos. Tai mes Lietuvoje galbūt turime tą perdavimą antrai dinastijai. Kai kuriems pavyksta geriau, kitiems pavyksta prasčiau, bet tiem, kam pavyksta, sakyčiau, kad pavyksta puikiai, nes ateina jauna karta, vėlgi su geru išsilavinimu, su gera vertybinė sistema. Ir čia aš į savo skaidres įdėjau Eikos nekilnojamo turto bendrovės kaip pavyzdį, kur iš tikrųjų gražus, teisingas, tvarkingas dinastijų apsikeitimas, ar iš tikrųjų vis dar dinastijų darbas kartu. Aš nežinau, kur toliau nueis lietuviškas verslas ir turbūt niekas nežino. Na, akivaizdu, kad startuoliai žvaigždės ir toliau bus žvaigždės, akivaizdu, kad didžiosios įmonės artimiausiu metu tikrai nesusitrauks ir lygiai taip pat akivaizdu, kad žmonės galės daryti ir mažesnius lokalius verslus ir sėkmingai išlaikyti save iš to verslo. Gal viena tokia, kalbant apie verslininko portretą, negatyvesnė pusė yra ta, kad norisi tiem verslininkam pasirodyti ir parodyti tuos savo verslo rezultatus. Ir aš kartais juokauju, kad tam tikro vokiško automobilių, prabangaus automobilių, prekės ženklo automobilių Vilniuje yra bene daugiausia Europoje, arba bent jau Londone, ar Paryžiui, ar Barcelonai. Aš tiek tų prabangių vokiškų automobilių, kaip kad Vilniuje, Kaune ar Klaipėdoje, tiesą sakant, nematau. Bet tai turėtų praeiti ir vėlgi tas verslininko portretas, akivaizdu, kad laikui bėgant jis ir toliau keisis. Lygiai taip pat kaip verslininko portretas galima pažiūrėti ir tai, kaip atrodo verslai, nuo ko jie pradėjo, iki ko susiformavo ir kur jie gali toliau nueiti. Tai šalis pradėjo nuo pramoninio palikimo ir prieš 30 metų Lietuva labai stipriai laikėsi ant pramonės gamybos ir ant tokių didžiulių, didžiulių pramoninių banginių kaip Mažeikių nafta, kaip Achema, ar ne, jeigu pažiūrėtume į Panevėžį kaip į miestą, tai visas Panevėžio centras iš esmės yra užstatytas gamyklom, daug gamybos yra aplink Šiaulius, ar ne, mes turime Klaipėdos uostą, žodžiu. Gamyba, bet gamyba kaip dominuojanti pramonės šalis iš esmės netitinka ir netitiko išsivysčiusių vakarų valstybių tendencijų, kadangi išsivysčiusių vakarų valstybių tendencija yra dominuojantis paslaugų verslas. Ir kai turiu omeny paslaugų verslas, tai reikėtų žiūrėti plačiau, tarkim, paslaugų centrai, kuriuos tokios įmonės kaip Western Union ar kažkada Barclays ar Swedbankas ar Danske Bankas įkūrė Lietuvoje, na, tai irgi yra paslaugų verslas, nors tiesiogiai Lietuvoje jokios paslaugos nėra teikiamos, ar tas pat mano jau minėtas
Nord Security sprendimas, tai yra paslaugų verslas, Vintedas iš esmės būtų priskiriamas paslaugų verslui. Tai Lietuva labai greitai nuėjo tą pačią kryptimį. Ir jeigu mes pradėjome su dominuojančia pramone ir dominuojančia gamyba, šiandien Lietuvos ekonomikoje aiškiai ir ryškiai dominuoja paslaugos. Jos sudaro apie 75% mūsų bendrojo vidaus produkto. Ir jeigu mes toliau judėsime vakarų šalių kryptimi, o mes tikrai judėsime toliau tą kryptimį, tai paslaugų verslas ilguoju laikotarpiu gali sudaryti ir 80-85% mūsų ekonomikos. Žiūrint iš tų galimybių kurti verslą Lietuvoje, na, akivaizdu, kad paslaugų verslą pradėti ir kurti yra lengviau. Ir greičiau, dėl to, kad ypač mažiems paslaugų verslams, nežinau, konsultacijos, teisė, marketingas, architektūra ir taip toliau ir panašiai užtenka išsilavinimo ir nedidelio pradinio kapitalo, o didelių kapitalo investicijų, kokių reikėtų gamybai, tie verslai nereikalauja ir tie verslai sėkmingai gali teikti savo paslaugas užsienyje. Iš kitos pusės, ar ne, jeigu nedidelį verslą įkurti yra tikrai nesudėtinga, tai didieji verslai, kaip jau minėjau ir čia dar kartą akcentuoju, jie tiesiog darosi tik dar didesni. Jie ir toliau auga, jie neišsitenka Lietuvoje, eina už Lietuvos ribų ir, na, iš esmės, užsieniečių pinigus viena ar kita forma neša į Lietuvą, kas stipriai prisideda ir prie Lietuvos ekonomikos augimo. Kalbant apie ekonomikos augimą, mes kaip šalis kiekvienais metais su nedidelėmis išimtim, na tai COVID-as buvo tokia išimtis, mes kiekvienais metais eksportuojam daugiau. Tai reiškia, kad daugiau Lietuvoje sukurtų prekių ir paslaugų vertės yra išvežama į užsienį. Iš kitos pusės, kadangi pačių lietuvių perkamoji galia akivaizdžiai didėja, mes ir importuojam daugiau. Ir tas užsienio prekybos balansas Lietuvoje, jis bent jau šiuo metu yra neigiamas. Tai ir ilgą laiką buvo neigiamas, tai yra, kad mes daugiau įsivežam ir suvartojam, negu kad išvežam. Na ir naujiems verslininkams aš linkėčiau visgi kuo daugiau prisidėti prie eksporto, o ne prie vidaus vartojimo. Iš esmės, vėlgi, kaip sakiau, labai aiškiai verslo portrete matosi kelios kryptys, ar ne? Tai kad didieji verslai, jie neišsitenka Lietuvoje, jie eina į užsienį ir Girteka yra geras pavyzdys, ta pati Vilniaus prekybos grupė yra sėkmingai apsipirkusi užsienyje. Man ir pačiam teko dirbti ne vienoje įmonėje vadovų, kurios turėjo labai aiškų tikslą ir labai aiškę kryptį į užsienį, kai augimo galimybės Lietuvoje buvo ribotos. Ir kas yra smagu, kad lietuviai visiškai nebijo varžytis pasauliniu mastu ir ypač mūsų startuolių sukurti produktai, kai kuriuose nišose jie yra numeris vienas sprendimai pasaulyje. Ar ne? Iš Lietuvos, iš nedidelės šalies, drąsiai po visą pasaulį. Iš kitos pusės, kaip ir minėjau, šalyje viduje labai sėkmingai vystosi nišiniai, angliškai būtų butik, verslai, kurie daugiausiai koncentruojasi paslaugų sektoriuje. Kalbant apie žmonės, kurie sugrįžta į Lietuvą arba pagyvena ilgiau arba trumpiau pagyvena užsienyje, jie atsiveža idėjų arba jie kažką nukopijuoja nuo to, kas sėkmingai veikia užsienyje. Ir aš sakyčiau, kad dėl savo mažumo Lietuvos rinka yra beprotiškai imli tam, kas yra užsienyje. Mes norime gyventi taip, kaip gyvena geriausios vakarų pasaulio valstybės ir atvežti ir įgyvendinti užsienio sprendimai tikrai čia prigyja pakankamai greitai ir leidžia tiem patiems verslams sėkmingai augti, veikti, plėstis. Ir čia turbūt vienas tokių geresnių pavyzdžių yra kofeinas, ar kaip jie save vadintų, bet iš esmės kava išsinešimai, kur, na, ne lietuviai sukūrė tokį konceptą, bet dabar retą lietuvį pamatysi be kavos išsinešimą ir tai yra nuostabu. Iš kitos pusės Lietuva sveikina, pripažįsta ir džiaugiasi savo mažais verslais ir yra tokia iniciatyva Gazelė, tai jeigu su jie neteko susidurti, tai yra verslo žinių portalo vystoma. Jau 20 metų vykdomi apdovanojimai, kurie apdovanoja sparčiausiai augančius kiekvieno regiono verslus. Vis tenka tuose renginiuose apsilankyti ir girdėti, kaip verslai auga 1000% per metus vidutiniškai. Iš tiesų yra labai labai smagu girdėti. Na ir ne vienas tas prieš 20 metų gazele buvęs nedidelis verslas šiandien yra tarp didžiausių Lietuvos įmonių. Kas gal nėra taip gerai, bet tą irgi reikia pripažinti ir tą irgi reikia suprasti. Na, didžioji dalis Lietuvos ekonomikos įvyksta Vilniuje. Jeigu žiūrėti pagal bendrąjį vidaus produktą, tai apie
apie 40%, iš tikrųjų gal net truputėlį daugiau negu 40% visos Lietuvos ekonomikos pridėtinės vertės yra sukuriama Vilniaus apskrityje, kas iš esmės nėra nelogiška. Vilniaus apskritis savyje turi Vilniaus miestą, kuris yra šalies sostinė su didžiausiu oro uostu, su geriausiai išvystyta infrastruktūra, taip toliau ir panašiai. Iš kitos pusės, jeigu pažiūrėtume tris didžiuosius Lietuvos miestus ir atitinkamai tris apskritis, kuriuose tie miestai yra įsikūrę, čia jau yra apie 75% visos Lietuvos ekonomikos, kas yra pakankamai daug. Aš vis dar džiaugiuosi tuo, kad Lietuva nėra tiek fragmentuota, kiek, pavyzdžiui, fragmentuota yra Latvija, kur iš esmės visa šalis yra vienas Rygos miestas ir vienas Rygos uostas. Tai tikrai ne, bet jeigu žiūrėtume, nu taip, akivaizdu, kad didieji miestai ilgą laiką stiprėjo, augo, plėtėsi ir atitinkamai stiprėjo, augo, plėtėsi jų ekonomika ir gabūs ir agresyvūs verslininkai kraustėsi į didžiausius miestus dėl įvairių priežasčių, na, pavyzdžiui, Klaipėda, tai dėl uosto. Ir atitinkamai užsienio investuotojai, kuriem jau Lietuva kaip šalis nėra labai didelė realistiškai, natūralu, kad jie investuoja ten, kur žmonių koncentracija yra didžiausia, kur talentų koncentracija yra didžiausia ir didžioji dalis užsienio investicijų šalyje tenka Vilniaus apskričiai. Iš kitos pusės, ES investicijos, kurias mes gauname nuo įstojimo į ES ir dar kurį laiką gausime, jos yra gerai paskirstomos po visą Lietuvą ir tikrai prisideda prie šalies subalansavimo. Kitas dalykas, jeigu sekate pranešimą žiūrėdami į skaidrės, aš įdėjau ne vieną pavyzdį iš spaudos ir tokių pavyzdžių galima perskaityti beveik kiekvieną dieną, kai žmonės pastaruosius keletą metų drąsiai iš didžiųjų miestų kraustosi į regionus arba drąsiai netgi iš užsienio grįžta į regionus, kūrė ten pradžiai nedidelius verslus ir sėkmingai tuos verslus vysto. Ir tai tikrai yra matoma tendencija, ar ne? Ir jeigu aš šiandien turiu tikslą atsakyti į klausimą, tai kokios yra verslo perspektyvos Lietuvoje, tai aš labai noriu akcentuoti, kad perspektyvos yra ne tik didžiuosiuose miestuose, yra pakankamai perspektyvos ir už didžiųjų miestų ribų, kadangi tikrai yra akivaizdi tendencija tai daryti, tai yra vystyti verslus už didžiųjų miestų. Nors turiu pripažinti, kad 25 turbūt metus nemažiau ta tendencija buvo į visiškai kitą pusę, bet ji yra pasikeitusi ir man net ir spaudos nereikia, aš tą galiu sėkmingai matyti savo akimis ir norėtųsi, kad į Lietuvą grįžtantys žmonės tikrai galvotų plačiau nei tik didieji miestai. Kalbant apie tai, tai kokius verslus daro lietuviai, tai ar lokaliai, ar artimoji mūsų toje aplinkoje, na, artimą aplinką aš laikau kaimininė šalis, ar galbūt net jau ir neriboja savo mąstymo, tai reikia suprasti kelis dalykus. Vienas dalykas yra tas, kad tam tikros rinkos šalyje ir ypač didžiuosiuose miestuose jos yra užpildytos, perpildytos. Ir ten taip tiesiog lengvai įeiti naujam rinkos žaidėjui tiesiog yra neįmanoma, nes nėra vietos. Net ir prie geriausio aplinkybių tos vietos surasti yra labai sudėtinga, arba tam reikėtų labai, labai, labai didelių investicijų ir labai, labai rimto pasiruošimo. Na ir tokie sektoriai tikrai yra telekomunikacijos, tikrai toks sektorius yra mažmeninė prekyba, na ir čia aš mažmeninė prekyba, tai suprantu visų pirma, kaip tuos, kurie prekiauja maistu ir kitom būtiniam prekiam, tai yra Maxima, Barfa, Rimi, iki. Jūs galėtume atsakyti, bet Donatai, į Lietuvą sėkmingai įėjo Lidlas, bet turim pripažinti, kad Lidlas įeiti į Lietuvą ruošiasi apie 15-20 metų. Ar ne? Tai tikrai nėra paprasta. Ir tai, kad vietinė rinka kai kuriuose vietose iš tikrųjų yra ribota, aš manau, kad tą reikia žinoti, tą reikia suprasti, tą reikia priimti ir tiesiog visų pirma ieškoti galimybių kitur. Tas galimybių kitur ieškojimas, tai turi dvi kryptis, be abejo, galima tiesiog eiti į kitus sektorius arba galima ieškoti galimybių už Lietuvos ribų. Tai toli gražu nereiškia, kad net ir atėjus ir pamačius nemažą konkurenciją jau egzistuojančiame sektoriuje, visgi negalima užauginti sėkmingo didelio verslo Lietuvoje. Man pačiam teko
Viena ranka prisidėti prie naujos įmonės yra vadinama Deals on Wheels. Tai iš esmės yra paslauga nuperkant ar padedant nusipirkti automobilį, kuri taip ir prasidėjo. Mano geras bičiulis grįžo iš Jungtinės karalystės gyventi į Lietuvą, nelabai realizavo savęs kaip samdomo darbuotojo, bet turėjo gerą patirtį, kaip Jungtinėje karalystėje yra prekiaujama automobiliais, ir jis matė, kad Lietuvoje klientų aptarnavimo lygis toli gražu nėra toks kaip tenai, ir nusprendė tiesiog tą aptarnavimo lygį pasiūlyti lietuviams, pradėjęs nuo vieno darbuotojo, tai yra savęs iš savo miegamojo. Šiandien ta įmonė jau turbūt yra tarp 10 didžiausių automobilių pardavėjų Lietuvoje vos per 4-5 metus. Ir čia yra geras pavyzdys to, ką jau minėjau prieš tai. Parvežti iš užsienio tas praktikas, kurių Lietuvoje dar trūksta, ir jas užsispyrusiai įgyvendinti. Ir tai drąsiai galima padaryti. Ir kaipgi džiaugiuosi savo bičiulio sėkme ir džiaugiuosi tuo, kad turėjau galimybę ir pats prie to prisidėti. Iš kitos pusės, startuoliai arba startupai, jie pradėdami verslą dažnu atveju jau net nebegalvoja apie Lietuvą, ar ne? Jie verslą iš karto pradeda anglų kalba, iš karto pradeda užsienio rinkose, ir Lietuvą myli. Dažniausiai čia turi tą pagrindinį didįjį ofisą, lietuviai tai įgyvendina ir dėl to gauna gerus atlyginimus ir geras darbo sąlygas, bet pinigai yra uždirbami ten, kur yra didelė perkamoji galia, ir mūsų atveju ta didelė perkamoji galia neretai yra už Atlanto, Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir tai vėlgi tai yra geras mąstymas. Iš šalies, kuri turi gerą infrastruktūrą, gerus darbuotojus, gerą internetą, vidutinišką orą, galima labai sėkmingai nuo pat pirmos dienos verslą daryti, plėsti po visą pasaulį, o mokesčius mokėti pagrindę Lietuvoje, kas, manau, yra, na, angliškai išsireiškiant, win-win situacija, kurioje laimi visi. Ir vėlgi, tai nereiškia, kad norint dirbti globaliai, reikia būtinai kurti startupą. Man savo laiku yra tekę vadovauti tokiai įmonei, kuri yra vadinama Švaros broliai, ir kurios pagrindinė veiklos sritis yra automobilių plovimas arba automobilių plovyklos. Ir įmonė maždaug 15-ais ar 20-ais savo gyvenimo metais pradėjo sparčiausią savo augimo periodą, kai pasikeitė mąstymas iš lokalaus į globalų, kai iš užsienio buvo vėlgi parsivežtos geriausios technologijos, tos technologijos įdiegtos čia, ir tada, na, su tom technologijom labai greitai nebeužteko vietos Lietuvos rinkoje, sukūrėme užsieniui skirtą prekės ženklą, ir su tuo užsieniui skirtu prekės ženklu įmonė sėkmingai plečiasi už Lietuvos ribų. Tai aišku, gali kilti klausimas, kurį aš ir pats sau užrašiau, tai ar Latvija, Estija iš tikrųjų jau yra toks ir užsienis mums, kai tų abiejų šalių gyventojų skaičius kartu sudėjus maždaug ir atitinka Lietuvos gyventojų skaičių. Ir taip ir ne. Tai formaliai tai vis tiek yra užsienis, formaliai tai vis tiek yra dvigubai didesnė rinka, bet neretas lietuviškas verslas, matau, kad turi gerokai didesnę ambiciją negu kad kaimyninės šalis, ar ne, mūsų Baltijos tigrai, ar ne, kartu su mumis. Ir drąsiai eina ir didesnės rinkas. Bet vėl, noriu užakcentuoti dar kartą, nebūtina kiekvienam verslui to daryti. Maži verslai veikia puikiai. Vėlgi, uždirba pajamas tam žmogui, to žmogaus šeimai, ir tą galima daryti tiek didžiuosiuose miestuose, tiek ir regionuose. O tiesą sakant, ir mažas verslas, ypač jeigu tai yra paslaugų verslas, labai labai sėkmingai kaip savo pagrindinės rinkas gali matyti užsienio rinkas ir tikrai neapsiriboti tik Lietuva. Bet nenorėčiau, kad kas nors iš šito pranešimo išsineštų tą mintį, kad velnias, reikia pradėti tik didelį verslą. Ne, pradėti galima labai mažą verslą, labai sėkmingai vystyti ir labai gerai dėl to jaustis. O verslą pradėti, tiesą sakant, yra labai paprasta. Ir čia tikrai, aš nesu iš tų žmonių, kurie labai stipriai giria valstybinį sektorių arba labai stipriai giria valdžią, bet kur tikrai klausimai yra išspręsti, tai yra verslo kūrime. Vienas dalykas yra daugybė verslo formų. Tai ir mums įprasta uždaroji akcinė bendrovė, kas yra dominuojanti verslo forma šalyje.
Ne taip seniai atsiradusi mažosios bendrijos verslo forma, kuri turi dalį uždaros akcinės bendrovės požymių, bet įmonės įkūrimas ir įmonės administravimas yra žymiai paprastesnis, plus dar yra tam tikri mokestiniai privalumai. Yra individuali veikla, yra verslo liudijimai, dar yra kažkiek individualių įmonių, bet individuali įmonė kaip verslo forma turi, mano supratimu, gerokai daugiau trūkumų negu kad privalumų, jau vien tai, kad verslo savininkas rizikuoja visų savo turtu, ko nėra nei uždaroje akcinėje bendrovėje, nei mažoje bendrijoje, ar yra pakankamas argumentas. Bet iš kitos pusės visi gali pasirinkti. Tuo atveju, jeigu yra pasirenkama kurti mažoji bendrija, šiuo metu internetu mažą bendriją be problemų galima įkurti per maždaug 20 minučių žmogui, kuris tai daro ne pirmą kartą, darant tai pirmą kartą greičiausiai tai užtruktų nuo pusės valandos iki valandos, bet yra maždaug tokie laiko tarpai. Banko sąskaitą įmonei galima atidaryti internetu ir visus kitus dalykus galima sutvarkyti internetu, kas tikrai yra patogu, paprasta ir šiaip jau skatina žmonės kurti verslą. O ko reikia, norint kurti verslą? Tai iš tiesą sakant, kad reikia daug labiau reikia noro nei kapitalo. Mažai bendrijai užtenka 1 € įstatinio kapitalo ir jeigu neklystu, apie 40 € kainuoja mokesčiai registrų centro ir viskas. Mažoji bendrija yra įkurta, tai 50 € biudžetas leidžia įkurti įmonę. Su uždara akcinė bendrovė čia mes kalbam apie kelis tūkstančius eurų, bet aš noriu tiesiog parodyti, kad ne apie kapitalą tai yra, o ypač tuo atveju, jeigu tai yra paslaugų verslas. Vėlgi, jau minėjau, beveik viską galima, o ir rekomenduojama daryti internetu ir tiesiog turėti elektroninės dokumentų versijas. Tam užtenka elektroninio parašo, o elektroninį parašą mes sėkmingai turime telefone. Kas yra gerai, tikrai daug yra mokymų, konsultacijų, instrukcijų, viskas yra nemokamai, viskas yra internetu, tik imkite, darykite ir bus padėta ir šitoje vietoje šalis akivaizdžiai ir stipriai skatina pradėti verslą. Aš paskutiniu sakiniu užrašiau tokį iš kitos pusės. Iš kitos pusės uždaryti verslą nėra taip paprasta ir jeigu verslą galima įkurti per 20 minučių, tai uždaryti verslą tai gali užtrukti ir metais. Čia gal va toks vienas minusiukas, kitas dalykas be abejo. Yra buhalterijos, yra biurokratijos. Yra šiek tiek reikalų, bet ir ten sakyčiau, kad sutvarkyti drąsiai galima. Ir žmonės, kurie nori daryti verslą, tikrai nėra palikti vieni nei pagalbos ir patarimų prasme, nei finansavimo prasme. Ir tai tikrai ne vieną žmogų paskatina pradėti ir padrasina pradėti. Vienas dalykas, jau minėjau savo prezentacijoje ir dar pakartoju, ES struktūrinių fondų finansavimas iš esmės pakeitė žaidimo taisyklės šalyje, dėl to, kad daug finansavimo buvo nukreipta į regionus ar su tikslu skatinti verslą regionuose ir taip skatinti regionų ekonominį augimą ir akivaizdu, kad tos investicijos pasiteisino, akivaizdu, kad tos investicijos duoda grąžą ir ta kryptis ir toliau vyksta. Ir kai aš kalbu apie ES investicijas, vėl nebūtinai kalbu apie dideles pinigų sumas. Kartais tai yra keli tūkstančiai eurų, keliasdešimt tūkstančių eurų, keli šimtai tūkstančių eurų. Be abejo, pasiekus tam tikrą lygį galima kalbėti ir apie milijonus, jeigu ne dešimtis milijonų eurų, bet gerai yra tai, kad galima pasirinkti ir galima taikyti ten, kur reikia. Iš kitos pusės, bankinis finansavimas Lietuvoje, ir tą reikia pripažinti, jaunam verslui yra prieinamas sunkiai, jo yra mažai, bankų koncentracija pakankamai didelė, konkurencija pakankamai nedidelė ir dėl to iš tikrųjų pradedančiam verslininkui bankinis finansavimas dažniausiai nėra pasirinkimas. Kas yra gerai, kad yra bent dvi institucijos, tai Invega ir ta pati inovacijų agentūra, kurios renginyje šiuo metu esame, kurios padeda su finansavimu jaunam verslui. Čia gal ypač Invegos vaidmuo yra didelis per paskolas, per garantijas, per palūkanų kompensavimą. Teko ir ne vienam verslui, kurio dalis aš buvau tuo pasinaudoti. Pakankamai paprasta, pakankamai aišku ir tikrai efektyvu. Lygiai taip pat finansavimo galima gauti ir iš inovacijų agentūros, tik dar prie finansavimo galima gauti konsultacijų, mokymų, tokių ir panašių dalykų, kas ypač verslo pradžioje yra beprotiškai svarbu. Tiems, kas taiko labiau į
idėjas, kurios turėtų aukti taip, kaip iššauna raketa, ar ne sparčiai ir po visą pasaulį, tai čia mes turime visą startuolio ekosistemą ir startuolio ekosistemoje pinigų yra pakankamai daug, tiek privačių pinigų, tiek valstybinių pinigų. Ir turint gerą idėją ir turint noro, arba tiesą sakant, visų pirma, turint noro ir tada turint gerą idėją, tikrai galima gauti finansavimą ir vėl jis prasideda nuo mažų sumų ir tada gali užaugti į tikrai dideles pinigų sumas pagal tų verslininkų poreikį. Paaugusiems verslams Lietuva pagaliau atrado ir alternatyvius finansavimo šaltinius, tokius pavyzdžiui kaip obligacijos. Dabar, jeigu skaityčiau verslo naujienas, beveik kasdien perskaitau, kad viena ar kita įmonė arba pritraukia finansavimo obligacijų pavidalu, arba tai padarys artimiausiu metu. Gal ko tik neturim, tai nelabai turim veikiančios normaliai akcijų biržos, kurioje įmonių yra nedaug, ji yra sėsli, bet jeigu mes kalbam apie sugrįžimą į Lietuvą ir mes kalbam apie pradžiai nedidelį verslą, tai tai ir nėra aktualu. Ir daug stengiausi pozityvą papasakoti iki šiol, bet na, nėra taip, kad Lietuvos verslininkai gyvena arba Lietuvos verslas yra uždarame kažkokia tik pozityvo burbule. Yra iššūkių ir tie iššūkiai yra akivaizdos, manau, kad yra dalis jums ir jums yra puikiai žinomi. Tai geopolitinė situacija yra gąsdinanti, ar ne, ir verslininkai apie tai kalba. Tai nebūtinai reiškia, kad kažkas stabdo investicijas ir tai nebūtinai reiškia, kad žmonės atsisako pradėti verslą arba nusprendžia nepradėti verslo. Ne, aš sakyčiau, kad reikalai vyksta pakankamai drąsiai, nes žmonės vis dar yra alkani. Bet apie tai yra galvojama ir apie tai yra atsižvelgiama ir vienas kitas rizikos valdymo elementas pagal tai yra tikrai įdedamas į bet kurio verslo pradžią ar veikimą ar planavimą. Lygiai taip pat ekonominė situacija. Lietuva yra maža ekonomika, kuri yra priklausoma nuo to, kas darosi visų pirma Europoje. Europa yra priklausoma nuo to, kas darosi Jungtinėse Amerikos valstijose. Tai tas žvilgsnis į ekonominę ateitį yra neaiškus ir jis iš dalies susijęs ir su geopolitinė situacija. Tai vėlgi yra rizika, kuri mano supratimu iš esmės nelabai riboja Lietuvos verslininkų ar Lietuvos verslų veiklos, bet į tai yra atsižvelgiama. Darbuotojų samdyme atsižvelgiama, atliekant investicijas, žmonės apie tai galvoja. Apie valdžią čia vienoje vietoje pagyriau, kad neblogai tvarkosi, bet yra vietų, kur tvarkosi prasčiau. Reguliavimas tam tikrais aspektais nėra tvarus ir tikrai priklauso nuo to, kas tuos 4 metus yra valdžioje, o kas 4 metus Lietuvoje valdžia keičiasi švytuoklės principu. Pritrūksta politinės valios, tarkim, jau 4 metus yra bandoma padaryti mokesčių reformą ir jau akivaizdu, kad ta mokesčių reforma nebus padaryta, o ta mokesčių reforma su savo pliusais ir minusais verslą ir verslininkus šiaip turėjo šiek tiek palengvinti gyvenimą, tai aš vis dar tikiuosi, kad tai ir įvyks. Lietuva nebėra pigios darbo jėgos šalis ir pigią darbo jėgą iš esmės reikia pamiršti. Ir čia mes turime galvoti apie tai, kaip įgyvendinti ir kaip daryti verslus, kurie yra efektyvūs ir kurie turi didesnę pridėtinę vertę, o ten, kur pridėtinė vertė yra maža, iš tikrųjų yra sunkiau, nes atlyginimų lygis jis auga sparčiai. Aišku, atitinkamai auga ir lietuvių perkamoji galia, bet vien su pigia darbo jėga nepakonkuruosime. Aišku, aš jau ne kartą minėjau, Lietuvos rinka yra ribota. Ir tiem, kas turi dideles ambicijas arba didelį norą augti, tokioje rinkoje išsitekti sudėtinga. Iš kitos pusės, nedideliems verslams, čia tos rinkos yra daugiau nei pakankamai, tiksliau, bet kurio atskiro vieno miesto kontekste ar netgi miestelio tam tikriems verslams rinkos yra daugiau nei pakankamai. Ir įmonės turi konkuruoti dėl darbuotojų, kurie yra pabrangę, bet jų kiekis yra sumažėjęs per 30-metį nepriklausomybės. Ir tai reiškia, kad reikia galvoti apie darbuotojų darbo sąlygas, apie darbuotojų gyvenimo ir darbo balansą ir kitus faktorius, kurie leidžia geriau jaustis. Tai, kad vienas kitas lietuviškas verslininkas sugeba pakankamai daug ir pakankamai garsiai apsivogti ar pasielgti, švelniai sakant, neetiškai, tai irgi neprideda pozityvo į Lietuvos verslo bendruomenę ir tikrai neprideda pozityvo žmonėm, kurie į Lietuvą žiūri iš išorės. Ačiū Dievui, kad to yra mažai ir ačiū Dievui, kad tai praeis. Apie žmonės. Jau čia yra kita prezentacijos dalis.
Lietuva dėl savo mažumo turi labai aiškius ir labai didelius privalumus. Per trečią žmogų tikrai galima pasiekti bet ką, tai reiškia, kad 2-3 telefono skambučiai ir gali pabendrauti beveik su bet kuo, ar tikrai realiai gali, arba beveik garantuotai gali gauti visą sau reikalingą informaciją, ar pagalbą, ar dar kažką. Ir geras dalykas yra tas, kad ypač jaunoji verslininkų karta yra absoliučiai linkusi dalintis, absoliučiai linkusi padėti, turi gerokai mažiau baimių vieni į kitus, o daug daugiau noro turėti tą bendrą gerovę. Dėl to telefoną kelia, į žinutes atrašo, į susitikimus kavos ateina. Ir tai ypač svarbu tiem, kas svarsto grįžti į Lietuvą ar nepasikalbėti su tai žmonėm, kurie tai jau daro arba tai padarė. Ir kaip jiems sekasi, ir tikrai patikėkite manim, tą padaryti galima labai drąsiai ir galima tai padaryti labai, labai lengvai. Turim daug formalaus ir neformalaus bendravimo. Verslo renginiai vienokia ar kitokia forma vienam ar kitam mieste vyksta beveik kiekvieną dieną. Taip turim didžiuosius renginius, bet yra krūvas mažesnių renginių. Juos reikia tik eiti ir norėti bendrauti ir ten galima naujos pažintys, bet kokia informacija, patarimai, pagalba. Ten galima rasti darbuotojų, galima rasti finansavimo, galima rasti verslo partnerių. Žodžiu, čia yra didelis dalykas, tas atvirumas, tas noras dalintis. Tiesa, reikia norėti dalintis ir patiem, ar ne? Ir tai tikrai pavyksta. Ir aš besiruošdamas šitam pristatymui savo buvusio verslo partnerio, kuris šiuo metu yra investuotojas į startuolius, paklausiau, sakau, o kas tau yra geriausia, sakau, čia apie Lietuvą, kodėl tu ir tavo startuoliai daro čia verslą. Ir jis man davė vieną pavyzdį ir sako, žinai, sako, per kelias savaites tikrai iš to šaly gali gauti Tomo 15 minučių. Ir ilgai neužtruko suprasti, kurio Tomo, o čia kažkaip man. Taip. Bet šito Tomo, jeigu žiūrite į skaidrės, tai yra Tomas Okmanas, kuris yra, na, šiuo metu turbūt ketvirtas turtingiausias lietuvis, jeigu išsilaikys tendencijos, galimai būtų ir turtingiausias lietuvis. Ir tai yra labai geras pavyzdys, kad žmonės yra pasiekiami, žmonės yra linkę padėti, linkę išklausyti, linkę pasidalinti savo nuomonę. Vėlgi, jaunam verslui, naujam verslui tai yra beprotiškai didelis dalykas. O ir šiaip, žmonės Lietuvoje, drąsiai tą sakau, yra išsilavinę, dar yra pakankamai darbštūs, ypač lyginant su tam tikrom geriau gyvenančiam šalim. Ir dar to alkio yra. Ir užsienio investuotojai iš esmės dėl tų pačių priežasčių yra renkasi Lietuvą. Aš ant skaidrės uždėjau Danske Banką, Telia, Western Unioną, Cognizant, Ryanair, čia būtų galima vardinti ir vardinti. Čia yra tos užsienio investicijos Lietuvoje. Įmonė, kurioje, kaip minėjau, aš šiuo metu dirbu, islandiškas fintechas, būtent dėl tų priežasčių išsilavinę, darbštūs ir alkani ir atsakingi, tiesa, dar čia reiktų pridėti. Dėl tų priežasčių atėjo į Lietuvą ir dabar po visą Europą sėkmingai vysto verslą. Ir aš taip per daug statistiką remtis nenoriu, bet Lietuva patenka tarp šalių ir stabiliai patenka tarp šalių, kur didžiausia dalis gyventojų turi aukštą išsilavinimą. Kas yra labai smagu, Lietuvoje šiuo metu itin madinga yra mokytis ir toliau. Žinau ne vieną žmogų, kuris baigė vieną magistrą, po kurio laiko antrą, trečią. Dėl to, kad tai yra madinga, taip formuojasi ir verslo bendruomenė iš kitos pusės. Taip kaupiasi ir žinios. Ir visą tai, ką aš kalbu, čia aš neapsiriboju Vilnium ar didžiaisiais miestais, tai lygiai taip pat yra įtraukiami ir regionai. Ir dėl to matyt jau ir šiuo metu lietuviai gyvena pakankamai gerai, tik faktas, kad norėtų ir dar geriau. Itin palanki šalis yra jauniems žmonėms, ir čia aš kalbu tiek apie verslininkus, tiek apie samdomus darbuotojus. Ir į skaidrę aš įdėjau vieną savo pavyzdį, tai didžiausios tuo metu Lietuvoje
verslo konsultacijų įmonės vadovu aš tapau, būdamas 26 metų amžiaus, kas ir šiandien, man atrodo, truputėlį neįtikėtina, bet šalies mažumas ir tas pozityvus žiūrėjimas į jaunus žmonės, o gal iš dalies ir truputėlį pasirinkimo neturėjimas, tai atveria duris. Kitas dalykas, prieš tapdamas vadovu, aš jau 26 metų, tai įmonei pardaviau savo nedidelę konsultacinių paslaugų įmonę, kuri jau buvo užaugusi iki ten gal aštuntos didžiausios šalyje. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad net ir labai jauniems žmonėms, net ir sudėtingose šiaip jau rinkose galima arba srityse galima nuo pat ankstyvo amžiaus gana sėkmingai auginti įmonės, parduoti, iš verslininkų tapti samdomais vadovais. Po to aš vėl buvau sugrįžęs į verslą ir ne kartą. Dabar vėl esu samdomo darbuotojo rolėje, tai irgi, kai kalbam apie verslo galimybės, turbūt nereikia galvoti tik apie verslą. Tai reiškia, kad jeigu verslas iš pirmo karto nepavyks arba pasikeis aplinkybės ir norėsis kažką kito daryti, tai kažką kito daryti bus ir galima. Ir tokių dar 30 nesulaukusių profesionalų, kurie vadovauja didelėm įmonėm ir nebūtinai tom, kurias įkūrė patys, Lietuvoje yra daugybė, o tas vadovo piko arba aukso amžius yra kažkur tarp 35 ir 45 metų, kai užsienio šalyse tas pats skaičius yra turbūt labiau link 55 ir 60 metų. Čia aišku turime tokį reiškinį kaip jauni dinozaurai, kai 45 metų vadovai jau turi virš 20 metų vadovavimo darbo patirties ir čia jiems neretai pasidaro nebaisiai įdomu vadovauti ir jie eina, daro, steigia verslus ir nu, tas didelis žinių bagažas gana neblogai padeda tuos verslus auginti. Ir apie gyvenimą, čia kaip paskutinę dalį savo prezentacijos, aš tikrai nuoširdžiai tikiu, kad verslo galimybių Lietuvoje yra daug, bet verslą iš dalies įgalina ir tai, kad turim gerą aukštą gyvenimo kokybę. Ar ne, vėlgi, jeigu žiūrite į skaidrę, aš įdėjau Kauno Žalgirio krepšinio komandos fanus. Nors vienas dalykas, pats esu kitos priešininkų labiau komandos gerbėjas, bet tai krepšinis yra dalykas, kuris vienija šitą šalį, kuris padeda atsipalaiduoti, išleisti emocijas ir galų gale irgi susitikti, pabendrauti, o ir daugybė verslų yra susiję vienaip ar kitaip su krepšiniu. Bet jeigu žiūrėti taip apibendrintai, tai tik nuoširdžiai, šalyje yra viskas, ko reikia geram kokybiškam gyvenimui. Gerai prieinamos viešos paslaugos, aš čia kalbu apie švietimą, apie sveikatos apsaugą, taip toliau ir panašiai, puikiai integruoti ir veikiantys elektroniniai sprendimai. Viskas realiai yra arti, ar ne? Tarp Vilniaus ir Klaipėdos yra iki 3 valandų važiavimo atstumas ir tai turbūt yra tolimiausias atstumas, kiek žmogui tenka važinėti ir galų gale, jeigu reikia, ir nuskristi daug kur yra netoli. O sėkmingai yra įdiegtas hibridinis darbas, daugybė žmonių dirba hibridiniu būdu, tai yra normalu ir sakyčiau, kad pakankamai neblogai veikia. Nežinau, kaip čia apibendrinti, bet viso šito kontekste kažkokiu būdu turim ir vieną laimingiausių jaunimų Europoje, jeigu neklystu, ir pasaulyje, bet gal dėl to, kad paprasta, patogu, greita. Ir vat, apie tą Klaipėdos kažkaip momentą norėjau parodyti, tai vėlgi aš tiesiog įdėjau Svencelę, tai yra miestelis, gal labiau kaimelis prie Klaipėdos, 30 minučių nuo biuro, kuriame įsikūrusi kur įsikūrė mano dabartiniai darbdaviai, reiškia 30 minučių nuo darbo stalo iki pagauto vėjo, kas akivaizdžiai yra na, geras aukštos gyvenimo kokybės ir aukšto darbo laisvalaikio balanso pavyzdys. Na ir pabaigai čia turiu kelias minutės prezentacijai, noriu keletą tokių mitų apie Lietuvą ir apie Lietuvos verslą paakcentuoti, kažkurie gal jų yra ir teisingi. Tai daug kas mini Vilniaus burbulą, ar ne, kad Vilnius nėra Lietuva ir tai yra faktas. Iš tikrųjų, Vilnius nėra Lietuva ir daugeliu reikėtų pasidairyti plačiau ir pamatyti, kaip neblogai gyvena ir regionai ir tiesą sakant, jie galėtų gyventi daug geriau, jeigu daugiau žmonių neapsiribotų tik Vilnium ar kitais didžiaisiais miestais, žiūrėtų plačiau, nes tikrai plačiau žiūrėti yra visos
galimybės. Skundžiamės, kad Lietuva yra brangi šalis ir tame yra dalis tiesos. Taip, kai kava kainuoja virš 4 eurų, faktas, kad tai yra brangu. Iš kitos pusės darbo jėga, nors ir išbrangusi, ji vis dar yra sąlyginai šiek tiek pigesnė, kai kurie kiti dalykai, būstas. Sąlyginai vis dar yra šiek tiek pigesnis. Kitaip sakant, tas žodis brangu neturėtų tapti ribojančiu faktoriumi. Kitas dalykas, pakankamai brangiai savo prekes ir paslaugas atitinkamai galima ir parduoti, ir dėl to šis variantas pakankamai neblogai veikia. Nemažai yra skundžiamas dėl skrydžių trūkumo ir kaip buvęs Lietuvos oro uostų vienas vadovų, turbūt iš dalies tuo sutinku, skrydžių galėtų ypač tiesioginių būti ir daugiau, bet iš kitos pusės 1,5 valandos skrydžio atstumu mes turime Varšuvą, mes turime Rygą, Helsinkį, Stokholmą, Kopenhagą. Taip toliau ir panašiai, tai reiškia, kad su vienu persėdimu mes drąsiai galime pasiekti bet ką, o tų galimybių persėsti kai kuriomis kryptimis turim ir po 7 per dieną. Aš jau minėjau, kad trūksta bankų konkurencijos ir dėl to iš tikrųjų ir paskolos truputėlį brangesnės ir gal bankai nepersistengia pritraukdami klientus. Tai yra faktas. Ir galvoju, kuo stipresni bus lietuviški verslai, kuo daugiau aktyvių žmonių bus Lietuvoje, tuo daugiau šansų, kad į mūsų šalį ateis bankai, kurie suteiks realią konkurenciją Lietuvoje jau veikiantiems bankams. Kartais pasigirsta, kad nebaisiai geri dalykai vyksta su švietimu, nu, tai čia vėl yra tas politinės valios trūkumas, bet atitolstant nuo to, kažkokiu būdu mokyklos ir universitetai sugeba išauginti pakankamai protingus žmonės ir jeigu užsienio investuotojai tą stipriai akcentuoja, matyt, gal ir nelabai teisingai, bet tai veikia. Nu, ir apie orą, ar ne, lyja nemažai ir ta lietuviška vasara yra. Iš kitos pusės dabar vasara prasideda gegužę ir baigiasi rugsėjį, kas jau yra visiškai pozityvu. Na ir apibendrinant, tai taip, jeigu man reikėjo atsakyti klausimą, kokios yra verslo galimybės Lietuvoje, aš drąsiai sakau, tų galimybių yra daugybė. Jos nebūtinai yra apribotos Lietuva ir reikia tiesiog dirbti ir stengtis. Tai tiek mano pristatymo. Minutę sutaupiau, man atrodo. Ačiū dar kartą už pranešimą. Šiandien tikrai išgirdom daug vertingų įžvalgų, įkvepiančių istorijų apie verslo galimybes Lietuvoje, kurios tikiu, kad paskatins mus visus imtis naujų iniciatyvų ir bendradarbiavimo. Taip pat noriu dalyviam priminti, kad šis renginys buvo įrašomas. Įrašą jūs galite rasti mūsų svetainėje renginių skiltyje. Taip pat jį gausite ir elektroniniu paštu. Ir dar tada turiu klausimą aš tada Donatui. Minėjote, kad paslaugų sektorius sparčiai plečiasi, auga ir ta tendencija dar labiau matoma, kad dar labiau augs. Gal galit įvardinti konkrečias paslaugų sritis, paslaugų sektoriaus, tas sritis, kuriuose matote didžiausią potencialą verslo augimui Lietuvoje per ateinančius, tarkim, 5 ar 10 metų? Tai aš atsispirsiu nuo to neblogo išsilavinimo ir protingų žmonių ir tai informacinės technologijos. Čia akivaizdžiai, stipriai, neabejotinai informacinių technologijų įmonės gali čia praryti bet kiek darbuotojų, kiek gauna ir gali parduoti savo paslaugas labai labai sėkmingai. Kitas dalykas, ką mes matom pasauliniu mastu, tai yra dirbtinis intelektas. Ir vėl aš jaučiu, kad lietuviai per savo gebėjimą labai greitai prisitaikyti, per savo alkanumą greitai bus tarp lyderių ir šioje srityje ir nebūtinai kurdami naujus produktus. Ne. Labai gerai įgyvendindami ir darbindami tai, kas jau yra padaryta. Tai čia toks antras dalykas. Ir trečias dalykas, viskas, kas patenka po apibrėžimų profesionalios paslaugos. Tai čia patenka konsultacijos, vėl labai plačiai tą naudoju. Čia patenka, žinau, architektūra, marketingas, daugybė kitų dalykų. Tai yra tie verslai, kuriuos įkurti yra beprotiškai paprasta. Tai ačiū labai. Taip pat noriu padėkoti visiems dalyviam už dalyvavimą šiandieną. Skatinu dalyvauti ir kituose renginiuose, kaip jau ir pradžioje minėjau, turėsime ir ateinančią, ir dar kitą savaitę irgi renginį. Skatinu sekti informaciją ir linkiu visiems įkvepiančios ir naudingos dienos.
Ačiū, viso gero. Visai iki.